Šiandien pralošėm ir nėra ko džiaugtis. Gal debutavau, fainai buvo žaisti, bet reikėjo laimėti ir šiandien tuo. Biškį nusiminęs esu, bet gal reik pakelti ir kitas rungtynės galvot, tik ką jos laimėtum. Kaip tu šiandien viskas atrodė nuo solelio? Nemano, buvo taip pagalvoti. Aš vis laik ant tribūnos sėdėjau, kur mažas vaikas buvo. Ir šiandien ant solelio aš pažiūrėjau, aš netgi pagalvojau, kas vyks, jeigu ant aikštės būsiu. Bet išėjau ant aikštės, aš nepagalvojau apie tos žiūrovus. Aš tik žiūrėjau į varžybas, aš žiūrėjau į kamuolį, žiūrėjau mano draugus, kad tai gerai sulošom, po to tik ir viską realizuoju, taip žiūrovų viską. Kaip sakai, anksčiau stebėdavai per televizorių, galima sakyti, žvaigždės, kaip prieš Kurtelį, tarkim, šiandien žaisti čia. Taip, prieš porą metų aš, ar prieš porą mėnesių dar pažiūrėjau skritlį, mačiau Liverpool'e ar Fenerbahce, ar per televizorių pamačiau jos, ir šiandien aš netgi prieš jo žaidžiau, tai nemanau, paaiškinti. Svajonė čia visą met buvo, bet reikėjo laimėti šiandien. Tas daugiau svarbesnis dalykas buvo. Ar kojos drebėjo debutuojant? Ne, aš čia nėra ko bijoti. Aš daugiau bijau jūsų klausimų, kad nesuprasčiau juos. Tai ant aikštės aš nieko nebijau. Aš žaidau futbolą, jeigu nebūčiau geras, tai mano treneris nebūtų paėmęs. Aš galvoju, aš dar neblogai sulūšiau, norėjau kamulio, tai norėjau viską padaryti gerai. Tai stengiausi ir manau, kad visai neblogai buvo to 60 minutės. Kai treneris leido į aikštę, rezultatas buvo jau 0-4. Ką sakė treneris? Kokie nurodymai buvo, padrasino, kažką dar pasakė? Ne, sakė, reikia džiaugtis, kad žais galiu. Tai sakė, dar užblokuoti kamuolius, pamatyti draugelis, kur stovė pasuotis ten. Ir taip, aš mėginau tuos daryti, bet daugiausiai mėginau tai savo rodyti su, ir nepasiduoti, kad aš galiu sakyti, prieš 7 minutės netgi Mario Gomezas įmušė 3 golus, netgi 9 minutės Lewandowski 5 įmušė. Tai viskas gali futbolo atsitikti, tai aš niekada negaliu sakyti, kad aš pasiduodu. Tai tikėjusi, kad gali išgelbėti komandą? Kas aiškiai tikėjus, kad galiu išgelbėti. Na, aš gelbėjau su komandą visą kartą žiūrė, tai visą komandą išsigelbė ar ne. Tai visą kartą laimė ar pralašė. Man pradėjo, kokias motyvacijas suteikė toks pasirodymas, būnant tokiam jaunam žaidėjui Lietuvos rinktinėje? Didelė motyvacija, tai aišku, tai kaip jau sakiau, skritlį amžiką ir visas žaidėjas, kur jau esu matęs, mano svajonė visuomet buvo ir šiandien aš galėjau žaisti, tai nemanoma buvo, neina paaiškinti. Didelė svajonė čia yra ir ačiū Dievui, galėjau šiandien pažaisti miškį.